vakaras, laukiam ir sulaukiam. Bet taip, Lietuvos krepšinio lygos pusfinalio serijos startuoja šiandien. Pirmoji akistata jums tiesiai. Dar metai prieš save, bet Lietkabelis sukūrė istoriją. 3-1 Žalgiris buvo nukarūnuotas, jiems teko žaisti Lukošiūnas. Lietkevičiaus perdavimas Sirvydžiui. Puiki panevežiečių ataka. Spaudinas. Relikas. Apsidairė į kairį, į dešinę, šauna iš toli ir pataiko. Pataikė Kynonas Evansas. Dabar jis vagia kamuolį po aplaidaus Deivido Sirvydžio perdavimo. Kynonas Evansas iš viršaus. Atlikti perdavimą, Kauno Žalgiris išsaugo kamuolį. Riverso, šį kartą prasiveržimas arčiau krepšio, pašokdintas varžovas. Du taškai. Deivido Sirvydžio nepavyksta pasižymėti pirmuoju. Taiklių tolimų metimų šį vakarą Samneris visiškai laisvas. Žalgiris 3. Laurynas Birutis. Rezultatas nesikeičia. Bet ir vėl Žalgiris susikūrė, sakykim, tokią ataką, kokios ir norėjo Džiugas Slovinskis. Vos 16% tritaškių pataikymas. Pražanga Gagičiui, 2 taškai Evansui ir dar kelionė prie baudų metimo persvarą ir toliau. Čia nepalieka jokių abejonių. Šį vakarą Gediminas Orelikas pataiko kiekų, tai yra, sakau, daugiau tritaškių, daugiau taškų negu ženkliai daugiausiai tritaškių istorijoje pataikęs Artūras Milaknis, taip pat yra įspūdinga. Arnas Baldinui. Žalgiris tiesiog ignoruoja Diantą Baldviną ir Baldvinas vėl. Geras perdavimas Deividui Sirvydžiui, dėjimas iš viršaus su Tomo Dimšos pražą. Sirvydis, numestas kamuolys į kampą, pataiko Vytenis Lipkevičius. Na taip, iki šiol buvo vienintelis starto penketo žaidėjas dar neatsidaręs. O čia 2 taškai su pražanga. Pražanga. Koks perdavimas Gagičiui ir kaip ten kamuolį be pražangos išmuša Edgaras Ulanovas. Puikus Žalgirio kapitono epizodas gynyboje, kitam aikštės gale Laurynas Birutis. Realiai panaikintinas per 15 žaidimo laiko minučių, šis epizodas dar gali tapti faktoriumi rungtynėse. Martynas Varnas. Pranašumą prieš Samnerį. Eina į pagalbą žalgiriečiai ir sugeba su dvigubinė gynyba išprovokuoti Gagičiaus klaidą. Ulanovas Evansui, Evansas iki galo ir vėl tie patys. Rizikingas perdavimas, Orelikas sugraibo kamuolį, bet dviesi jį apspitė varžovai. Išmuša iš Oreliko rankų Edgaras Ulanovas greitame puolime. Jo taškai šiandien. Sirvydis. Lipkevičius, perdavimas po krepčių Gagičiui. 2+1. Aišku, Panevėžiui labai svarbu, kaip įmanoma aukštesnė nata pradėti tą ketvirtąjį kėlinį. 6-6 Gediminas. Bet jo pataikyti amerikiečiai nepavyksta. Žalgirio stovykloje Tomas Dimša. Lieka ant suolo, nežaidė jis trečiajame kelnyje, čia 2 taškai ir dar pražanga. Baldinas slysteli ant parketo, pamestas kamuolys. Ir Dovydas Giedraitis, sakau Relikas, aš nešau, Gagičius turi 4, Maldūnas turi 4, Perutis turi dėjimą iš viršaus. Įsimintinos akimirkos atkrintamosiose varžybose jis dar nebuvo žaidęs, tad... Oi! Rezultatas bebūtų, kad ir Stuknys stapteli. Gerai vertina situaciją, geras perdavimas Slavinskui, suvaikšto kamuolys iki Martyno Varno, Varnas pataiko iš toli. 35 taškų skirtumų laimėtas pirmas ir ketvirtas kelinukas bendrai. O čia belieka pasveikinti Kauno Žalgirį su įtikinama pergale.